Būkite pasveikinti atvykę į Žalgirio areną Nemuno saloje Kaune. Čia Kauno Žalgirio ir Panevėžio 7 bet Lietkabelio. Birutis. Dar vienas 2 prieš 2. Birutis per žemesnį varžovą. Pirmieji Kauno Žalgirio taškai šį vakarą. Kukas visos atakos, tos, kurios baigėsi metimais, užsibaigė būtent Popovičiaus metimais, kalbant apie panevėžiečių žaidimą. Čia Lauryno Birutis. Pataiko Birutis. Kevičius verčias arčiau krepšio ir atsako tai kliūtinį. Nuo ko nudegė antrajame mače. Ulame po driblingo iš toli ir panevėžiečiai persvarė rezultatą savo naudai. Tayloras buvo labai svarbus antrosiose serijos rungtynės. Svečia Kevariusas Heisas. Rodo, kad gali būti svarbiu trečiam. Rolatas nesigavo. Čia labai aktyvus Kulama ir Kolamo nadėjimas. Gerbas Maldūnas. Visą kundęs lieka, visiškai laisvas Gedraitas ir 3 taškai dobė. Gražiai, taip, įspūdis, kurį susidarai. Tiesiogiai stebėdamas rungtynės. Šakyčius, labai netaiklus jo metimas, bet Gabas Maldūnas gelbsti Panevėžio komandą. Nors atrodė, kai jie atitrūko 6 taškais, jog tokia tikimybė yra. Ulame išprovokuota pražanga. Kai greitai komanda Panevėžio reprezentacinė komanda. Čia Maldūnas prieš Lukošiūną. Dar 2 taškai iš mokiatoriai Panevėžieto grįžimo. Taip ir Aizėja Tayloras taip pat. Labai bet taškų kolkas ir Kauno Žalgiris. Gerai kerta Ulanovas, gauna kamuolį ir 2 taškai iš pokrepšio. Kaip gerai pajūtų. Antras šansas Kauno Žalgiriui. Kapitonų dvikova. Ulanovas prieš Lipkevičių ir Edgaras Ulanovas. Po ilgosios pertraukos. Ir pelna 2 taškus Ulė. Mes randa Rupštavičių, poligalinė linija, Rupštavičius. 2 taškai tikslus, Žalgiris greitame puolime, Kevino. Susistato gražiai kojas, palieka riešą ir pelno 3 taškus amerikietis. Taškus rinko 5 per kėlinuką. Iki šio Vytenio Lipkevičiaus 3 taškio. Viena neikita komanda ketvirtajame rungtynių ketvirtyje. Tayloras į baudos aikštelę, super sudėtingas ir taiklus Aizėja. Stavičius agresyvus, numeta kamuolį tenai Šakyčiui. Šis metai iš toli, dar prašo pražangos. Artėjant ketvirtojo kelinuko vidurį. Dar syk Šakyčius prieš Ulanovą. Ir Šelko Šakyčius. Gauna kamuolį, apsidairo. Tayloras į baudos aikštelę, gražus Eurostepas. Savo karjeros rekordą šį vakarą su 20 naudingumo balų. Kipšo iš toli ir pataiko. Lygina rezultatą Tomas. Lieka 10 sekundžių. Kevano perdavimas po krepšių Šmitui. Šis nepagauna gerai kamulio. Gabas Maldūnas išmuša kamulį perskaitęs perdavimo liniją ir Panevėžio 7 bet Lietkabelis švenčia pergalę 1 taškų Žalgirio arenoje.